Aš manau, kad, kaip pasakyti, sovietmečiu buvo tokia tvarka, tai buvo iš viršaus nuleista, kad vadinasi, tiek baigusių eis į tuos konstravimo biurus, ten kokį Vilmą, Puntuką ar dar kažką, kažkiek galbūt gaus laisvus diplomus. Kažkaip iš karto mes žinojom, kad kur eisim dirbti, dar nebaigę, kaip negavę diplomų. Ir mane jau buvo paskyrę į estetikos institutą. Ir tenais to instituto dirbtuvėse man padarė tą maketą to diplominio darbo. Kodėl tai buvo, tai nežinau. Nu, bet. Galiu pasakyti, kad man labai pasisekė, nors tuo metu man tikrai taip neatrodė. Žodžiu, vietoj to, kad papulčiau į kokį ten tą konstravimo biurą, aš papuoliau į estetikos institutą. Bet jame buvo atliekama daugiausia tų meninio konstravimo dizaineriškų projektų. O pavyzdžiui, aš papuolęs į šitą institutą, per 15 metų dariau daugą ir buitinius prietaisus, ir stakles, ir įrankius, nu kaip pasakyti, nu, elektrinius darbo įrankius, ir dariau, atsimenu, Toliečiui šventinę vizualinę informaciją. Mes kaip lietuviai, kaip vieninteliai Pabaltijai turintys tą dizaino centrą, estetikos institutą, tai buvom ypatingai, žodžiu, vertinami ir visumoj, žodžiu, kai būdavo, nes tų estetikos institutos Maskvoj turėjo, man atrodo, 15 filialų. Ar mažiau, dabar neprisimenu, žodžiu. Bet pavyzdžiui, nei Rygoj, nei Taline tų filialų nebuvo. Buvo vienintelis Lietuvoj. Ir mes buvom, čia jau buvom, žinu, visą laiką mes taip jau vedėm, buvom, taip sakant. Žinoma, maskviečiai bandė, bet mes juos apstatydavom. Mūsų darbai buvo, nu, jau kažkom tai, tikrai mes buvom, taip sakant, pažangesni. Tikrai. Drąsiai galiu teikti. Nu kaip, kai aš atėjau į estetikos institutą, jisai buvo čia, vadinamoj Gorkio gatvėj, dabar Pilies gatvėj, priešais tuos ryšininkų namus pastatytus, kur yra ta galerija, kitoj gatvės pusėj. Ten yra toks pastatas, 3 aukštų, ir jame buvo įsikūręs dizaino institutas. Tai žinokit, vietos ten buvo, nu, minimum. Būdavo... Tu gauni kulmaną su lenta, šalia jo spintelę ir kėdę. Ir visas tavo darbo plotas, kuris, nu, galbūt sudarydavo ten 1,5 kvadrato ar kiek. Ir tarp būdavo labai įdomus išsidėstymas, nes tų kulmanų būdavo labai daug, nes vienoj patalpoj sėdėjo, nu, aš nežinau, 1, 2, 3... Gal kokie 15 žmonių, tai jau vien 15 kulmanų sudėti, nes jie gana dideli būdavo. Ir kad paskui, žodžiu, galėtum tarp tų kulmanų vaikščioti, būdavo plyšiukai, tarpeliai, nu, ten irgi buvo tam tikras dizainas juos išdėstyti, kad galėtum praeiti, kad galėtum dirbti ir taip toliau. Tai va buvo tokios darbo sąlygos. Ir nieko. Nu. 80 gal kokiais... ketvirtais, o gal penktais metais, galų galima mum pastatė naują pastatą, ten Juozapavičiaus gatvėje. Mes į jį įsikraustėm, nu ir jau ten turėjom labai jau daug erdvės, jau ten, nu, daug kambarių, ten buvo, nu. Mes buvom estetikos institute privilegijuota klasė, dizaineriai. Nes šalia to buvo dar ten irgi architektai ten Mateckio vadovaujami, ten Balčiūno, žodžiu, kurie ten kažką tai darė, plus dar buvo kažkokia laboratorija ir taip toliau. O mes jau čia buvom, nu, aukštuomeniai. Pas mus buvo 2 skyriai, vienas skyrius skaitėsi, nu, tipo staklininkai, o kitas atseit būtininkai. Tai va, ir vienam vadovavo Petkevičienė, kitam vadovavo Makarovas. Dabar vadina Makaraitis. Skirstydavo, nu, jeigu taip sakysim, viršininkas, amžinatilsį Ruzgys buvo.
Ir paskirtau darbą, nu, tu darysi šitą. Gerai, nu, darysim. Tada gauni techninius brėžinius, kas tam daikte turi būti, kokie jo viduriai. Nu ir tada galvoji, kaip viską ten sukišti ir ką padaryti išorėje. Nu, ir tada visai būdavo ir nuo paprasto piešimo iki lipdymo iš plastelino ir taip toliau. Šiaip jau pagrindinis darbo įrankis tai buvo pieštukas. Reikėdavo su pieštuku nubraižyti, iš esmės reikėdavo nubraižyti kalkes. Nu, o paskui pas mus buvo techniniai darbuotojai. Tai buvo moteriškės, kurios paima tą kalkę, nukopijuoja, nuspalvina, nubraižo, atlieka tą juodą darbą. Ir buvo meistrai, kurie atlikdavo, padarydavo maketus. O man reikėdavo padaryti tik tai, pavyzdžiui, maketui brėžinius. Nes be maketo, iš esmės, tai maketas ir būdavo pagrindinis daiktas, nes, nu, vat visa vizualizacija tais laikais buvo maketas. Ir, ką, puikiausiai matai iš visų šonų kaip. Aš suprantu, dabar, pavyzdžiui, su kompiuteriu galima padaryti tokią gražią vizualizaciją. Ir taip gražiai apmulkytų, sakau. Kad klausimas, ar natūroje ten bus taip gražu. Aš neįsivaizduoju, kokiu buvo galima gauti, nu, šito pirmajame nepriklausomybės laikotarpyje, žodžiu, šitais 10-metį darbų. Sakau, aš galiu pasakyti, nu, kaip, per tuos metus santykinai, tai man pavyko, nu, padaryti tikrai labai daug tų darbų ir ne tai, kad projektų, bet tas, kad jie buvo įdėkti. Čia mažai kas iš tų visų senų darbuotojų gali taip, žodžiu, bet baigėsi laikotarpis ir viskas. Ir visiems baigėsi. Aš atrodo išėjau 93-ais. Ar vėliau? Nes jau nebuvo darbų. Mes sėdėjom, taip sakant, nieko nedarėm. Taip ir baigėsi. Tai čia atidaryt ar dar ne? Atidaryt? A, jo. Oi. Tai va, noriu pasakyti, kad jisai yra padarytas taip, kaip aš sugalvojau. O šiaip tai visumoj, tai jisai yra toks, koks turi būti. Ir tai yra, nu, labai retas atvejis, kad padaro daiktą tokį, kokį sugalvoja autorius. Bet kuriuo atveju vis tiek jisai, nu, kaip pasakyti, nu, toks turėjo būti ir toks gavosi. Reikalavimų nebuvo jokių, žodžiu, tiesiog, nu kaip, nu man automatiškai norėjusi, kad, nu, jeigu rankas džiovini, tai gali pasižiūrėti, kaip pats atrodai. Mano supratimu, turint galvoje, aš kaip šioks toks skulptorius buvau, tai jį padariau tokį gana, nu, biški ir skulptūriškai net, nes tie sustorėjimai, suplonėjimai, viskas tų formų, nu, pučia, šiltai. O dabar pučia šaltai. Nu, tai jo. Ten toksai, nu, lenkiškas variantas. Šiandien. Aš kaip dabar, tai aš suprantu, tada tai man net į galvą nešovė. Kodėl jie sugalvojo gaminti tokį lenkų vėliavos analogą. Paskui aš prisiminėjau, kad ten praktiškai šitam konstravimo biure vieni lenkai dirbo. Ir jiem gavosi taip. Toks spalvinis variantas.